O vandenynas. Fainai, fainai. Kažkaip pamiegojau šiandien, reikia atsigauti. Plius parduotuvės dar irgi netaip greitai atsidaro, tai pasidarysim valgyti ir šausim link kelto. Na, šiandien planas toks. Va, Kalbuko ugnikalnis. Tai vakar dar truputį praleido laiko pasinalizuoti apie jį. Tai susiradau tikslų tašką, nuo kur prasideda trailas. Ir kadangi šiandien dar turiu užsukti Portomontą ir susipirkti kilimėlį ir sensaus klinerį, tikiuosi rasiu. Tai man aš nespėsiu taip anksti išdėti į Kalbuką. Kalbuka yra pirmin atgal 12 valandų. Bet galima, yra vietų, kur galima pernakvoti. Tai šiandien viską susiperku, ko man reikia. Nuvažiuoju į starto vietą, į savo 70 litrų tašę susikraunu to, ko man reikia ir nakvynį, ir pusryčiams, ir pavalgyti, ir panašiai. Ir pradedu kopti. Sutems, pasistatysiu palapinę, pernakvosiu ir tada rytoj užbaigsiu viršūnę. Ir rytoj nusileisiu. Tai gausis toksai haikas 2 dienų, galima ir per dieną, bet tada turi palikti 6 valandą ryto jau savo vietą ir kilti viršų. O dabar šiandien tai be šansų, 6 ryto. Tai va, šiandien pradėsiu, o rytoj užbaigsiu. Visgi jisai nėra aktyviausias, pasidomėjau, jisai yra skaičiuojamas, traktuojamas kaip 3. ugnikalnis po Vilarikos, Vilarika ir po Laimos. Laimo ugnikalnis, tai šitie 2 aktyviausio, šitas skaitosi kaip 3. aktyviausias. Tai bus vaizdų, pavalgom avižėlių su šokoladu, važiuosim. Linksmė na gatvė čia. Ir vėl Portomonte. Jo. Gražus miestas. Gerai, einam daryti reikalų. Foto digital. O čia gal kažką ir rasiu. Žodžiu, dedulė neturi. Neturi to rinkinuko, bet nurodė parduotuvę, kur yra. Toksai plaza, didžiulis prekybos centras. Tai ten tiesiog daug parduotuvių. Aš manau, ten tuo pačiu ir vienu ipu rasiu kilimėlį. Tai gal ir gerai. Tai varam čia nes už 7 minučių kelio tas plaza. Mašiną palikau saugioj vietoj, parkinge. Suvaikštom ir maisto turiu, vandens turiu. Va tik trūksta kilimėlį ir sensoriaus valiklio. Prantu į šitą eisim dičkį, bandysim ieškot. Nope, čia nais neturi. Judam toliau. Aina savo, sudėtinga čia su tokiais dalykais. Čia man irgi reikia užsukti. Žodžiu, kilimėlį radau, bet jisai yra nesavaime prisipučiantis, irgi pripučiamas, bet kur kas storesnis nei mano, tai dar neskubėjau pirkti. Sakau, einu apsižiūrėti, žinau. Bet neskubėjau pirkti, nes žinau, čia jis yra dar pora turistinių prekių parduotuvių. Ir ten dar užsuksiu, nes norėtųsi savaime prisipučinti. Bet jei ką šitą paimsiu, radau neblogą. Turi taip pat ir atskirai lopų pirkti, tai tas gerai. Matysim. Nu, tvariu kitas elektronikos prekes, tai iš tiesų čia nais paskutinė galimybė, kur galiu rasti kažką panašaus į sensorius valymo dalyką. Bet kažkaip vilčių nededu.
kaip bičiulis iš Santiago sakė, Čilė yra Santiagas, o visur kitur aplinkui sunkiai. Ale. Susitau tą pasmą. Ok. Thank you. Čau. Visai geras būdas tai filmuot, va. Tarp šitos gumos įsidedu kamerą. Tokiose va situacijose. Tai žodžiu, gavau ne visiškai sensoriaus valiklį, bet jisai skirtas dronams. Bet irgi jautrus. Tai turėtų kaip ir veikti. Daugiau nėra pasirinkimų. 6 eurai. It's only this one? Yes. Yeah. Oye, yes. Viskas, kilimėlis rankose, tiksliau kubliniai. Galim pasimvalgyti. Nusipirkau dar lopų rinkinukų porą. Nu, dėl viso pikto jau. Nes žinau, kad tų lopų rinkinukų, kurie būna originaliai pridėti, ne visą laiką jų užtenka. Geroj vietai parkingėlis. Neblogai. Nu ką, viskas. Paliekam Porto Montą. Baigo, mašiną čia reikia palikti. Ok. Šalia kitos prisiparkavau. Panašu, kad irgi namuota. Tai jis truputį švaresnė nei mano. O, kur mašinytė, bam! Mačius visko. Viskas, žygiuojam. Pažygiuosim šiandien turbūt apie porą valandų. Tada stovyklavimas. Ir tada mūšim ugnikalnį. Kalbu, ko ugnikalnį, aš ateinu. Truputį faunos, puma. Po vakar kojas biški medinės. Nu, bet nieko. Įsivaikščiosim. Oho. Droną gali užpulti. Ok. Žinosim. Thank you.
O. Puikiai nakvynė būtų palapiniai. Jo. Su neblogu vaizdeliu. Ant terasėlės. Nu ką, einu palei upę. Visur sustingus lava. Labai lengvas akmuo. Ir labai sustingsta tokia įdomi uoliena. Labai lengvutė. Vakar perskaičiau tekstą, kaip, nu, kaip pasieks viršūnę. Tekstą atsikopinau, vis pasiskaitinėjau. Ties kažkurią zoną reikia upę kirsti. Long bridge ir aš. Nei bridge nieko neradau. Radau perėjimą. Ai, kertu. Aišku, nesinori paskui visiškai iš lempos žygiuoti link ugnikalnio. Nes labai daug išeikvos jėgų ir priklaidžius. Bet atrodo dabar gera linkme vis dar einu. Bet kokiu atveju, jeigu ir pasiklyščiau, jeigu seksiu šitą upę, arba tiksliau lavos nuošliaužą vientisą, jinai eina iki pat kraterio viršaus. Tai bet kokiu atveju šitą reikalą sekdamas niekur nepaklysi. Lūžavietę radau. Vadinas, pagal maršrutą judu. Good. Vadinas, good. Gerai, po truputį kylam. Toks ir yra planas. Žinais, už kažkiek laiko turėčiau pasiekti tokią kaip ir trobelę, kaip ir tokią nakvynės vietą, kur tipo gali 10 žmonių miegoti. Nežinau, kaip ten viskas atrodo, bet smėtame, kad tos vietos, kaip sakoma, taip rašo visos webuose pagrindė apie 4 valandos iki viršūnės. Tai būtų labai gerai tenais ir man apsistoti. Nes, nu, gal toliau kažkur bus sudėtinga pasistatyti palapinę. Ten apsistot. Ir kokią 5-6 ryto išjudėti rytoj. Štai ir jie. Viršūnė. Gražuolė. Patruputį. Sakau, galima per 12 valandų padaryti. Na, bet turi ir tada išeiti 5-6 ryto iš tos vietos, kur aš palikau automobilį. Dar negana to, kad tamsoje turi ir susigaudyti šitą visą taką. Čia gal net didesnis iššūkis, iki kol pradeda švisti. Vulkan kalbuko. That's true. Gražus ugnikalnėlis. Jodam toliau. Jau saulės lepės už kalnų. Būtų gerai surasti tą trobelę, ar kaip ten rašoma. Tai jau žinočiau, kad tai yra atskaitos taškas. Matysim. Tik lopą turiu, tai galiu biškį ir prietimą paeiti, bet jau tamsuoti nesinorėtų. Taip pagal gidų informacija, kopimas jau yra būtent tavo briauna, taip, tas taip ir tavo viršūnėlė.
Ir va šitą pusę yra užkopiama. Yra fotkės, turi keletą fotkių, tikslesnių maršrutų. Nu ką, lendam į mišką. Čiau, čiau. Kartais pametu patį takelį, tai bandau ieškoti žmonių pėdsakų. Aišku, kartais va tokie takeliai išnyra, tada viskas aišku. Bet kartais visiškai neaišku, tai bandai kažkokią miglą pėdsakų atsekti, nes matomai senai ėjo irgi žmonės. Arba biški lietaus buvo ir nuplovė pėdsakus. Tai taip kartais pasimeti. Paskui eini, žiūri, o kažką radai, gerai. Manau, jei ne COVID-as, tai čia tikrai ne vieną keliautoją būčiau sutikęs ir pašneikė, ir kartu pakempinė, istorijom pasidalinė. Žodžiu, būtų fainai sutikė tų keliautojų, bet dar ypač į ugnikalnius, tai čia iš viso nieko nėra. Nu, jau beveik kokias 3 valandas žygiuoju, gal 2 negyvos dvasios, vienas kaip pirštas, bet Garminas paleistas, tai jūs žinote, kur aš esu. Nu va, biškį išmokau ispanų. Mirador reiškia tipo apžvalgos vieta kažkoksai, taškas. O sendero reiškia takas. Ten toksai geras sluoksnis. Nu va, labai menkutė upė. Taip ir aš, jeigu sako, senai lyjo, tai tos upytės labai mažai lieka. Kartais net būna toks pusiau stovintis vanduo, bet sako, gert galima. O šiaip tai čia tokia srauni upė būna. Okei, grįžtam į taką. Saulė vis leidžias. Čia gražiai atrodo. Nu, bet negaliu pasiduoti, dar reikia pajudėti šiandien. Šaknų pasaulyje! Šiaip smagu miško eiti, nes šiaip karšta pačiam, daug prakaituoji, bet miške tokia drėgmė gera, tokia atgaiva, tai neleidžia tau visiškai sušusti. Nu čia džiunglės geros. Džiunglės geros. Bet įdomu štad. Įdomu. O, kažką priejau. Nu, po truputį keičiasi aplinka. Va ir viršūnėlė. Dar arčiau. Jau gerai sušilęs aš. Einu savo. Bomba. Don't stop. Dar trobelės neradau. Yes. Yes. Yeah, trobelė. Jau. Buvau praradęs viltį, buvau gal praėjau netyčia. Čia kaip siaubo filme. Tikiuosi nieko vidu nėra. Taip lygsti. O, dumelio kvapas, kaip priklauso, celofanas, vandens nėra,
energija. Na fanai. Aišku, o podas netyra. Aišku, aš įsivaizduoju, čia būna gan stiprius vėjai, tai hebra prisiglaudžia. Bet vaizdas. Akių laužavečių. Ok. Man žinot, kas dabar įdomiausia. Kiek laiko ėjom? Tuai, garbino. Sitraukiam. 6,3 km, 3 valandos 15 minučių. Tai neblogai. Jo. Tai kaip ir sakė. Labai pakankamai tiksliai. Weber rašė, kad visas takas pirmyn aukštyn yra apie 20 km. Tai vadinasi, 10 km yra į vieną pusę. Aš nuėjau 6. Tai iki viršūnės liko apie 4 km. Ir kaip ir rašė, iki šitos trobelės 2-3 valandos. Kadangi aš pirmas kokias 15 minučių biški pablūdėjau. Tai sakykime, labai labai tiksliai viskas yra aprašyta. Tai smagu. Ir nelabai išėjau iš ritmo. Ta prasme, taip visai neblogai. Ką, trekinimą baigiu. Jūs galite šitą pasižiūrėti jau pas mane webe. Stop tracking. Ok, rytoj pajungsim naujai nuo ryto iki viršūnės. Ir tada atgal iki mašinos. Jau čia pasistatysiu, kol palapinę. Nežinau, kaip dėl vėjo. Pavargau. Biški pavargau. Aišku, čia ta mano kuprinė šiaip nemažai sveria. Dronas, 3 litrai vandens. Kates įsidėjau, nors nežinau, reikės. Miegmaišis, palapinė, pati kuprinė. Biški rūbų. Biški užkandžių, maistas. Vyriklytė, dujos, powerbankas, elektronikos biški, power laidai ten, kamera, adapteriai, lenzė. Taip, plenočiuk, čia visai normaliai. Kai grįšiu į prie mašinos, reikės susiskaičiuoti kilogramus. Ką, reikia atvėsti biški ir statytis namus. Dabartinė altitudė. 1093 metrų viršūnės lygio. O viršūnė dabar, blemačkai, net neatsimenu, koks ugnikalnio aukštis. Tai va, mano naujasis kilimėlis. Andes Gear. Ką aš žinau? Gan neplonas, storas. Tai, aišku, jis irgi pripučiamas. Tai vadinasi, jo pats sluoksnis yra plonesnis. Bet, nu, gal šitas toks pat biški patvaresnis atrodo. Ir bus šiltesnis tikrai, nes storesnis yra. Tai testuosim. O pasižiūrėjau dar pačią tą viršūnę, kaip reikės kopti. Patį tą finalą, tai žinokit šai, kad ten bus reikalų. Tai turbūt, kad aš pagrindinius savo daiktus, kurių man nereikia, surinksiu ir rytoj ryte tiesiog gal padėsiu už trobelės kur nors, už kišių ir dar kur nors čia žmonių tikėtis, tai labai naivu. Tuo labiau už trobelės, nes viršūnį ten man tikrai reikės būti kuo labiau lengvesniam. Tai iš tiesų pasimsiu tik tais droną, vandenį ir dar gal kažką, ko dar reikia. Šalmo telefoną. O šiaip visą kitą paliksiu už trobelės, nes ten viršūnėlė, tai žinokit, bus vaizdų. Tai nudarytis vakarienę ir smengu miegoti. Prieš polsį, kaip ir žadėjau, surašiau jūsų vardus. Čia yra visi mano patreonai. Taip pat visi žmonės, kurie prisidėjo per Svetbanką, per Revoliutą, per PayPalą. Kažkai kamerą rasuoja. Tai labai didelis ačiū jums.
bandysime šitą vėliavėlę smeigti į ugnikalnio viršukalnį rytoj ryte. Rytoj, kai pasieksiu viršūnę. Tai čia jūsų labai labai daug vardų. Gal ne taip gražiai atrodo kaip ant baidarės, bet nu, tokia ta vėliavėlė. Tai va, labai ačiū jums ir kaip sakiau, kai grįšiu, susiskaičiuosiu, kiek iš viso bendros sumos surinkau pinigų iš jūsų. Ir tada dalį skirsime gyvūnų globos namams. Tai ačiū jums ir rytoj kylam į Kalbukų ugnikalnį.